Sveiki visi, šiandien su jumis sveikinuosi ir vėl aš G-Kraftas ir taipogi vėl šiandien žaidžiame Attack of the Beat'em. Tai jo, šiandien apžiūrėsime keletą tokių modų ir jo, pirmasis modas tikriausiai bus Carpenter's modas. Kaip matote, čia yra paprasti blokai, kažkokie permatomi, tačiau mes galim juos labai greit pakeisti, tiesiog kažkokį tai bloką right-clickindami ant jo, tai iškart pasikeičia visas blokas. Na, kaip matote, čia yra trapdoras iš tikrųjų, bet taip kažkaip įdomiai atrodo, galima ir kitokių, aišku, blokų uždėti ne vien medieną, bet kol kas padarysime iš medienos. Na, paskui, aišku, yra tam pačiam modui skirti vat, įrankiai, Carpenter's Hammeris ir Chiselis. Na, su Hammeriu, tai Hammerį pagaminti iš tikrųjų nėra lengva, tai kažkaip įdomiai nerodo recepto, bet kaip matot, gali čia pasižiūrėti, kaip pasigamint kitus blokus. Kaip matot, Carpenter's Pressure Plate, tipo, na, slėgio plokštė. Na, visokiausių blokų yra ir tokių nemaincraftiškų tiesiog, kur kampuoti tokie, arba kaip net ir apvalas būtų. Tai, aiva, čizelį pasigamint labai paprasta, Carpenter's bloką irgi nesunku. Tiesiog vidury įdedat bet kokios medienos lentų ir aplinkui apdedat stikais. Na, nesvarbu, aišku, kokia mediena ir kokie stikai. Na, hammerį pagaminti truputėlį sunkiau iš dviejų Carpenter's blokų ir trijų ironų, bet čia irgi nėra kažkas tai ypatingo. Tai su hammeriu galima, kaip matot, pakeisti tekstūrą. Man atrodo, ne, šito neleidžia, turi būti būtinai uždėtas ant Carpenter's bloko. Taip prasme, ant šitokio bloko galima uždėti tokį bloką ir tada galima jį keisti su šituo. Na, visokiausiu čia galima išgauti ornamentų. O su hammeriu tai būtent galima keisti formą bloko, kaip matot, pasidarė kaip slebas, čia vėl pilnas blokas, čia kita pusė toks kaip slebas, na, visokiausių formų yra. Šituos taipogi irgi galima sukinėti laiptus visokiausių formų išgal. Šitą taipogi irgi, manau, iš šito galima stogą daryti gan lengvai, kaip matot, domas toksai kampas įdomus. Na jo, tikrai jo, galima pridaryti čia visokiausių blokų, čia kažkoks kaip palipimas. Uik, tu savo netgi trapdoro nesubandęs, kai kietai atrodo. Ir taip atsidaro. Na jo, trapdoro šiek kietai atrodo. Visokiausia čia. Na ir paprastas. Na šitą galima keisti. Jo, galima keisti. Šitą. Ai ne, čia trapdoras, prašau, čia buvo tas fensgeitas. Trapdora. Toks kaip stiklas atsiranda. Čia vėl, na, žodžiu, visokiausia variantų, o su chiseliu galima kažką tai pagaminti, jo, galima taipogi pakeisti tekstūrą. Šito batono, kaip matote, irgi truputį tekstūrą keičias, o su hammeriu galima tik paspausti tekstūrą. Ai, šitas redstone signalas persiduoda šitą trapdorą, normaliai. Kitas modas tai yra sub chisel. Chiselį pasigaminti irgi labai paprasta, man vis tiek nerodo man gaminama chisel, tai man haus rašas. Tai prašas ir chiselis, kaip žinai, yra čia pat jo chisel. Na, pasigaminti tikrai nėra sunkus tikas ir tiesiog keturi ironai. O su chiseliu galima keisti tiesiog paprastus blokus, ne visi blokai, pavyzdžiui. Tik matot, iš stauno, kiek galima įvairiausių blokų išgauti. Pavyzdžiui, čia atrodo kaip brikai tie, bet čia yra tiesiog paprasčiausias kolosumas. Tai tikrai geras dalykas, manau, šitą dažnai naudosim statyme. Ir aišku, galime atversti atgal į paprastą kolosumą arba iš karto kitą. Man atrodo, kad garsas buvo, palaukit, aš dabar būsiu tyliai ir pažiūrėsiu, ar gaunas garsas. Jo, gaunas toksai įdomus garsas, maždaug kaip kalamas akmuo būtų. Jo, aš jaučiu gyvenčiu šitame biome, kaip matot, čia toksai magiškas, kaip ir biomas, švytinčios gėlės, ir man labai patinka, va, šitie medžiai, nes iš jų lapo kažkie, va, krenta kaip ir spinduliai, ar kažkas tokio. Na, žinau, čia toksai įdomus, man labai biomas pasirodė. Tai, tai va, pamušiu ir krenti labiau, ne, bet kai prieini prie tų medžių, kaip matot, dabar prieisiu prie to, ten kris tik biškelis, bet kai pastovi ilgiau prie jo, tai pradeda daugiau krist. Jo, pradeda krist. Tai, tokį hetą kažkokį galvau, įdomu, net negaliu jums visi parodyti, nesvarbu. Tai, atsivečiam šikšnosprant, kaip matot dabar, šmogeliukas tik būtų, bet dabar ir šikšnosprant, jeigu norite pasidaryti taip, čia yra maždaug mėgstamiausi morfai, tai spaudžiat vėl šitą arba šitą knopkę, paspaudžiat ir virš tab yra toksai mygtukas, tai tiesiog spaudžiat jį ir matot, Enderman atsiranda arba tai va prie creeperio atsiranda žvaigždutė, na nesvarbu koks mobus,
Tai va ir tarkim dabar jau šitą paspaudus yra kryperis ir mes galim taip tiesiog pasiversti kryperį. Na mes kryperį aišku būt nenorim. Mes norim būt savo šituom šikšnosparniu. Na manau išmiegosim dabar. Ir peaceful. Nu jo, aišku kaip visada aš peaceful. Nes dar būna kartais, kad ir sesė pakapoja Minecraftą prie mano kompų, tai žinai, irgi ne kažką, kai pakeičia viską. Tai mes, kai žinau, miegot morfę negalim, taip negalim, tai atsiverčiam jau greitai save. Ir kol verčiame šitą žvaigždutį, nes man kryperio tikrai nereikia. Ir išmiegam. Na, manau, namą statysiu tikrai už kadrą, nes su šitais carpenters, su skiais blokais tikrai ilgai užtruksim. Yra dar toksai modas, kur gali supjausyti itemus į mažus gabalėlius, tai irgi tą apžiūrėsim paskui. Tai šitų mums itemų kaip ir nereikės, šiaip kaip matau prisirinkęs obiškelį daiktų esu. Galim greit peržvelgti, kas čia gero pas mane. Čia stosi, what fuck, išmečiau kažkaip tai netyčia toksais. Ir iš viso turiu tik 10 kolosonų, tai tikrai ne kažką. Gerai, čia sumėsime reikalingus itemus, tai mums man prireiks, šito nereiks, šito nereiks. Na, okei. Kitas modas, kurį mes dabar pažiūrėsim, tai taipogi vėl bus šitas, Master Staff, na, Minions, ar kaip jie ten vadinasi, tiksliai dabar net nepamenu. Na, tie žmogeliukai, kurie mums svargauja, tai nuskrendami kokią nors biomą, kur, na, šiek tiek toliau nuo namų, kad galėtume sugadinti. Ne, per toli geriau nenuskris, nes paskui būsime dar netame pačiame čenke. Čia namas kažkoks, na, galima žiūrėti greitai tą namą. Nemanau, čia kažką gero turi. What the fuck, aš reklikinau šitą. Why do you waste my time? Reklikinau šitą bitch ir jinai kažką čia pasakė. Pavoksim. Pavoksim jos duoną. Na okei, okay, čia ta ragana. Kaip matot, minimapai yra toksai taškelis rožinius. Na, čia mano įpointas namų. Gerai, tai manau mes galim va šitoj vietoj, būtent šitoj vietoj kažką tai daryti. Palaukit, hetas, noriu tą hetą pasimt. Jeigu aš jo dar iki šiol neturiu, bet ne, šito atrodo neturiu, remirkto. Ir bam, fuck. Ok, gavom hetą, ir kelnes, ir batus netgi. Tai gan neblogai čia. Čia, kiek žinau, turi būt... Oh shit. Ne, skris plaukam. Shit, kai čia žiaurus buvo, aš galvoju, kad čia nafta. Jau pasibūginu švargit, negu tikiuosi nemirsiu dabar. Ok, neturėčiau mirti, ok, nemiriau. Tai, manau, nežinau, kurioje vietoje netgi čia galėčiau aš pradėti daryti tą visą reiką. Na, manau, šitoje vietoje bus tikrai išsikryčiau savo tuos vergus, žmogeliukus. Pavalgom dabar greitai. Ir padarysim tai, kas yra žiūrė greitai. Dar užsavėjau visi raidę. Ir man atrodo, dig mineshaft. Ne, tik ne, strip mine atrodo. Shit, negi su šito dig mineshaft. Ir kaip matot, atsiranda toks kvadratas. Tai right clickinat ir dabar ką jie padarys, jie pradės mainint. Ir nusimainęs taip gilyn, čia pastatydami laiptus ir paskui man visus resursus aišku atiduos, kai pabaigs mainint. Na, tai manau palikim juos čia darbuotis, palikėkim sėkmės. Ir dabar ką noriu padaryti, tai manau pasiauginsim savo drakoną. Turiu du dragonegus, keliaudamas ten radau šituose ratuose, kur raganus ten... verda visokius viralus ir ten vesga savo piktus ar gerus kėsus, nežinau. Tai turiu aš kažkur čestį du dragonegai, vieną paimsim ir manau, net nežinau, kokį drakoną pasidarysim. Nenoriu aš dabar per ilgai užtęsti epizodą, tai manau, darysim vandens drakoną. Gerai, ir right clickinam ir viso. Dabar po kažkiek laiko čia išsiris drakonas. Tai drakono iškart, žinau, reikės žuvies ir kaulo, tai galim pasigrinti meškerį ir susižvejot greit vieną žuvį. Tai tikiuosi, aš turiu, reikės dar šito medienos man, tikiuosi, turiu siūlų. Na, greitai galim pažiūrėti, čia stus ir yra siūlų pas mane. Šiaip, tai aš nemanau. Ha, nėra siūlų. Na, nesvarbu žodžiu, vis tiek jisai šiame epizode dar nepauks. Na, tikriausiai nepauks, kaip mato čia rūks, tai šio visokiausi dūmai. Auga mūsų drakonas. Tai dabar ką noriu padaryti, tai pasigaminti tokį dalyką kaip miegmaišį. Sleep bag, jo, jisai gaminas štai taip, reikia dviejų karpetų ir keturių svilnas, bet kokios spalvos man atrodo. Tai
Kam man šitas mėgmaišis, jis tikriausiai paklausė. Ogi tam, kad jeigu kažkur tai susiruošiu keliauti ir bus naktis, puls ten mane visokiausi mobai ir aš norėsiu išmiegoti, tai aš išmiegosiu šitame mėgmaišį ir man ten neužsidės pinpointas kaip set home panašiai. Tai jeigu aš mirsiu, aš vis tiek atsirasiu va šitoje vietoje prie šitos lovos, nors ir būsiu permiegojęs šitame mėgmaišį, tai šitas labai geras dalykas yra. Tai gerai, kaip jis ten gaminas, matovas, taip va. Taip, gaunam mėgmaišį savo, na, burnout čiužinio galbūt negaminsim. Na, jokauju, aišku, nėra čia jokio burnout čiužinio, bet nu, visai neblogai būtų įsimest. Ir jo, kaip matot, vis tiek morfė mėgoti negalėtume. Visai neblogai būtų pažiūrėti, kaip atsiranda šitas drakonas, bet manau, šitas bus dalykas kitame epizode. Tai galim iš tikrųjų dabar greit dar pažiūrėti, kaip sekas mūsų šitiems mažiems žmogeliukams, kurie mums labai taip noriai vergauja ir neprašo jokio atlygio. Tai jie, kaip matote, jau čia biškelį iškasi, čia gali ateiti su pikeksu dar prasikast, ko tau reikia. Na, tai jie pasigaminsiu tikrai geresnių pikeksų negu Diamond, nes šitame mapeke Diamond tai tikrai nėra labai jau kažkoks geras dalykas ir itemai iš Diamond taipogi nėra kažkas tai tokio ypatingo. Na, nėra, jie ir blogi, aišku, bet nėra ir pats geriausi, tai... Jo, čia daug šitame modpack'e viskiausių modų, kuriuos galėsim apžiūrėti, tai jie maždaug čia pabaigs mainyti iki pat ten bedroko ar kažkiek, tai tada patys teleportuos pas mus ir atiduos mums savo itemus. Tai, jo, šitam epizodui kaip ir viskas, nežinau, galbūt palauksim, kol jie išmainins, arba aš tiesiog liepsiu jiems gražinti viską. Ai, tiksliai, dar šitam. Jie taipogi, kaip matėte, kerta medžius, gali kirsti pirmame epizode, matėt kaip kerta, tai prikirtų jie man medžių iš tikrųjų gan nemažai, kaip matot, vyšnių ir dar viskiausia va šito, Willowwood arba Spurs arba Oak biškelių prikirto, dar kaip matot, čia yra Concentrate Essential Berry ir tokie krūmai turi būti, aš noriu juos surasti dabar greitai savo čia čistę. Vat šituos krūmus mes galim, nežinau, kur nors padėti dabar greit. Na, tarkim, kad ir čia va. Čia bus XP. Jie, kaip auks, duos mums va tokias uogas, kurias dabar žiūrėkit ten į XP barą. Bam, gaunam XP tai. Galėsim pasidaryti ten visokius automatinius spawnerius ir panašiai, bet reikia prisirinkti šitų... šitie, duoda damage, nežinau. Reikia prisirinkti šitų krūmų. Na, iš tikrųjų... Juos rasti yra gan sunku, jie yra visi keivose, na bent jau aš kiek vaikščiau, kiek apkeliavau pasaulio, o apkeliavau tikrai jo nemažai, čia visur išvaikščita, tai taip viršui aš nesu matęs nei vienos tokios, nei vieno tokio krūmo, tai ką žinau, vienoje vietoje yra daug tris, iš karto vienoje krūvoje augo, o vienoje vietoje tik vienas augo, tai ką žinau, yra ir dar kitokių krūmų, toj pavakai, tai surasim, ne šitam čiaste, šitam turėtų būti. Pagal viską. Jo, yra iron, tai čia užauks iron duos mums. Negalim pasidaryti, man atrodo, reikia ant stono jį sudinti, kur nors, tarkim, čia gali jį padėti, man įdomu. Ne, mes iš viso jo negalim sudinti, na, nemanau, ar jis mums pravers. Na, neišmėsiu aš jo kol kas, galbūt yra kitokių būdų, kaip matos šitas krūmas, jau kaip ir užauk, man atrodo, dar nėra visiškai pilnai paaugęs. Bet jo, galim dar greitai nuskristi kitų žmogeliukų. Visokiausių medžių yra ir šiaip keliaudamas gali rasti visokių tai dalykų čia kaip buvo strobai uros braškės, na mums nereikia visokiausių maisto žodžio yra belinkiek, visokių rušių yra čia viską pagamint tikrai užtruks daug laiko peržiūrėti visų modų net nemanau ar pavyks, nes jų tikrai daug, va kaip matot randam keivą čia, rubdy, nesu matęs dar šito. Paimkim, ką galima šio pasakyti. Kas čia mus puola? Ogi tu papuolė. A ne? A tu jau... Ne, jisai galvoja, kad bėgs. Ir kas ten tikriausiai čia fosil, nežinau, išmainysim, galbūt gausim kažką geresnę. Ja, gaunam kaulą. Na, kaulą mums reikės drakonai. Tai irgi nėra blogai. Ai, va, čistai galim pasirinkti šitų siūlų. Tai tu mirk, man tas nereikia. Tris siūlus nesiskinsim. Galim ir biškelį daugiau, išgelbėm zombį. Nuo šitų siūlų. Tai gerai, dar šitą greit paimam. Na,
kaip jie įdomiai čia atrodo šitą vietą. Vat pastatyta ir čia dar mačiau minšaktas, ar minšaktas šitas daiktas. Paimsiu kaulą, nes man kaulų trūkumas. Deimantą turiu virš steko, tai kaulą, nežinau, gal turiu steką, gal neturiu steko. Na, buvau biškelį taip išėjęs paprastai pamainot. Kaip matot, vat, užknisa, kad jie net negali išmaininti ši čia, kas yra šone. Tai galėjo tai tiesiog ir pas pasižiūrėti. Va, taip ir net pažiūrėjom, ką galima šitą daugiau gerą pasakyti. Instant step, toper, rumba, čia įdomai. Bet ant stono ir topaz, net nežinau, iš kur gauti. Net tikriausiai irgi ore kažkoks yra. Ką dar galima iš šito pagaminti? Itemai visi. Na, bet nemanau, ar čia kažkas gero, kas čia. Pijuklas, družba, arba grafininis benzo pijuklas žodžiu. Na, čia visokiausi gerų dalykų. Dar čia visur pilna. Na, šito iš tikrųjų, šiaip nesu matęs realybėj. Na, gal realybė sakau. Keliaudamas ir kiek buvau kėjusi šito dalyko, neteko pasidėti, nu, paimsim šį. Kaip man jisai nėra jau toks labai, labai dažnas dalykas, nes tie spotai būna tik po vieną. Na, gal būna ir po du, bet šiaip nemanau, ar ten daugiau bus. Galim šitą fosilą išmanėm ir gaunam kaukulės dvi. Ar vieną tik tai, bet matau, dar kažkas iškrito. Na, žodžiu, nesvarbu. Jie čia jau turėtų kaip reiti pabaigą. Galėsim išbandyti tuoj savo sleep bagą, nes jau ateina naktis. Ir jo, kol ai, čia yra stalna šviečia. Na, galėtume tiesiog reiti pabaigą. Tai iš kur čia tu zombi, Jesus Christ. Jau dar lipo laiptais, tik protingai padaryta. Su tais mobais. Na, galim pabandyti šit. Na, jie baigi mainat, jau kaip matot. Dabar tiesiog reiti, net nereikia reikti, kai jie išmeta. Ir man inventoriui jau nebėra vietos, tai gerai, kad turiu šitą. Su šito galim greit pravaryti savo inventorių. Ir jo, gerai šitą duoti man. Prašyčiau duoti viską. Net nemanau, ar turms rimtai, čia jau nebėra vietos man. Tai jo, susirinksiu tos itemus už kadro. Tai dar ką padarysim, galim pažiūrėti savo drakoną. Nemanau, ar jis bus išsiritęs, ne, nėra. Tai atsiverčiam į save. Ir išmėgam savo pirmaišė, jei. Kaip matau, taip įdomi gaunas. Inventoriui nebėr vietos, nusima šitas kažkodėl. Ir tai, jo, ačiū, kad žiūrėjote, su jumis buvo VažyKraftas. Nepamirškit paspausti like, bei subscribe'inti YouTube'o, galit pašierinti. Tai, ačiū, kad žiūrėjote ir iki.